Tete-tete kazino Lietuvos krepšinio lyga tęsia projektą Pagarba aikštelėje, pagarba tribūnose. Specialiai šiai akcijai sukurtas vaizdo klipas, kuriuo perteikiamos gerosios krepšinio emocijos. Šeštadienį prieš rungtynes tarp Klaipėdos Neptūno ir Panevėžio Lietkabelio klipas pasiekė Švyturio arenoje susirinkusių krepšinio aistruolių akis bei širdis. Po vaizdo klipo pagarba tribūnose skatino ir Uostamiesčio komandos kapitonas Martynas Mažeika. Projekto Pagarba aikštelėje, pagarba tribūnose karavanas anksčiau aplankė Uteną. Akcija keliaus ir po kitus tete-tete kazino LKL miestus.